Sveiki, mano vardas Marius, kas nepažįsta. Paliūdysiu, ką Viešpats man padarė. Reiškiasi. Labai norėjau dirbti ir 16 metų pakliuvau į statybas. Statyboje, reiškiasi, alkoholis ten labai greit tampa įpročiu ir toks įprotis pas mane pradėjo vystytis. Aš galvojau, bet kada galėsiu nutraukti tą savo tokį išgerinėjimą, kas savaitgalius. Nu, bet taip atrodo, kol tu savim pasitiki, tau atrodo, visą laiką atrodo, žinot, blogas įprotis, jisai kaip siūlas vinioja, tave vinioja, kol galiausiai storėja ir tu, nu, virsta į grandinę, kurią tu nebesugebi sutraukit ir tai tapo pas mane problema. Aš nebegalėjau to atsisakyti. Kentėjo mano žmona. Mes išsiskyrėm. Ir tuo išsiskyrimo laikotarpiu Dievas pradėjo kažką daryti mano gyvenime. Ir vieną dieną girtas jau į stotelę atsisėdau po darbo. Ir nu, man jau buvo negera, man nuo tokio gyvenimo. Ir pradėjau šauktis Dievo. Sakau, Dieve, padėk man. Ir tą pačią akimirką prie žmogus, man ant, reiškia, rankinės numetė man knygelę ir nuėjo. Aš sakau, palauk, sakau, savo knygą pamirkai. Ait, sako, čia ne man, čia tau. Aš pakeliau ten tą knygutę, ten buvo Evangelija pagal Joną, laiškas romiečiams. Aš atsiverčiau, ten toks lankstinukas paveikslėlis, reiškia, nukryžiuotas Kristus, sudaužytas, kraujuojantis ir žodžiai. Visą tai aš padariau dėl tavęs. Ir nu, man tai labai buvo didelis sukrėtimas, kad Dievas vis dėlto girdi mane ir pradeda man atsakyti. Aš labai patenkintas buvau, atsisėdau į troleibusą važiuoti namo, mane iš ten išmetė, todėl kad pinigai buvo pragerti, talonėlių nebuvo. Einu namo, vieną stotelę, antrą, sakau, Dieve, pavargau. Jeigu jau tu su manim pradėjai kalbėti, aš pavargau, sakau, man reikia namo. Pakėliau ranką, sustojau maršrutinis taksi. Sakau, man reikia į Šeškinę, pinigų neturiu. Sėsk, parvešiu. Galvoju, geras, nu, Dievas tikrai veikia. Tai va, ir toliau aš kažkaip bandžiau to Dievo ieškot, bet nebuvo už ko užsikabinti, ten tam buklete nebuvo pagrindinio rakto atgailos maldos, žinot, per kurią tu pasišauki Viešpatį savo gyvenimą, kad jisai pradėtų tave keisti. Ir tas gyvenimas vėl taip kažkaip grįžo į senas vėžes, kol galiausiai vieną dieną žmonės kalbėjo gatvėje apie Kristų, Pilies gatvėje, ir šaukė viena moteris, sako, Kristus tavęs laukia, jis tave myli, jis tu jam reikalingas. Ir aš norėjau atsiplėšti, bet tos moteris akys degė ir tai, kai jinai kalbėjo, mane labai kabino. Ir jinai man pasakojo, kad aš pradėjau jai išlikštinės visokias kalbėti, kad tik jinai nuo manęs atsikabintų, bet ant jos tai neveikė. Man buvo sukretimas, kad visą tai, ką kalbu, šiai neveikia. Ir jinai vis tiek savo įsikabinus, kad Kristus tave myli, jis tavęs laukia, jis pakeis tavo gyvenimą. Ir jinai man davė bukletėlį, tuometinės tikėjimo žodžio bažnyčios, aš nuėjau, nes galvojau, vis tiek blogiau nebus, man buvo vis vien, aš nuėjau ir klausiau, ką ten kalbėjo, ir žiūrėjau šitos žmonės ir man buvo labai keista. Ten toks vyras stovėjo, jisai toks laimingas, ir aš jį žiūrėjau ir galvoju, aš noriu turėti, ką jisai turi, nes jisai tiesiog švytėjo. Va, ir penktas susirinkimas, į kurį aš atėjau, tiesiog oras buvo, jisai toks tirštas, toks, kaip žinot, kaip įelektrintas oras buvo, ir ten šaukė pasimelsti, ir mane tiesiog kaip iškėlė jėga kažkokia, tai iš vietos aš nuėjau. Nu, ir sako, prašykit Dievo, ko jūs iš jo norėtumėte. Nu, aš sakau, Dieve, man reikia kažkaip tai visą šitą, ką aš turiu, kad taip kažkaip pasikeistų. Pasimeldėm, nu, galvoju, turbūt, kad nieko, apsisukau, ir man per kelinius kažkokia tai elektra trenkė, mane visą pradėjo purtyti, aš nukritau.
tai buvo nu, toks realus Dievo prisilietimas, aiškus ir staigus. Ir atsikėliau, neatsikėliau, mane pakėlė, nes aš negalėjau atsikelti. Mane pakėlė, pasodinu ir atsipeikęs, aš taip kažką supratau, kad tikrai Dievas prisilietė prie manęs. Ir paskui man pradėjo rašyti mano draugė, dabar jinai mano žmona, ir nes, reiškiasi, mes buvom tuo metu įsiskyrę, ir aš supratau dabar, kad tai Dievas darė visus šitos dalykus, kad mane atsivest, ir per mane jinai įtikėjo, nes jinai galvojo, kad aš kažkur į kažkokią sektą pakliuvau, kad man tikrai tu dar blogiau pasidarys, jinai polė gelbėt, bet paskui Viešpats ir ją prisilietė ir pradėjo keisti, žinot, jinai tapo mano žmona ir tai toks, koks jinai dabar žmogus ir koks buvo, tai labai daug skiriasi, nes visą tai padarė Viešpats, nes, žinot, žmogus negali pats savęs pakeisti, jis su Dievo pagalba viskas įmanoma, kai tu sakai, Dieve, aš negaliu, bet tu gali, pasitikiu tavimi, kai tu savo aš patraukiu į šoną, aš be tavęs nieko nepadarysiu. Va, ir mano žmona pasikeitė. Bet praėjus laikui aš kažkaip sugrįžau vėl į senas vėžes ir alkoholis vėl mane pakabino. Nes raštas sako, jeigu netyroji dvasia išeina žmogaus, jinai vaikščioja be vandenėse vietose ir neranda savo polisio. Ir taria, sugrįšiu, iš kur išėjau. Ir jeigu sugrįžta ir tave randa nebūdinti, reiškiasi, neieškančio Dievo, tavo vidus nepripildyta šventosios dvasios, jinai nueina, paima dar piktesnės dvasias už save, sugrįžta į tą ir tau darosi dar blogiau negu pirma. Nu tai va, su manim taip pat atsitiko ir aš pradėjau negerti alkoholį, aš pradėjau jį valgyti buteliais. Toks laukinis kažkoks troškulys atėjo ir aš supratau, kad aš vėl papuoliau. Ir kad nereikėjo man grįžti prie to seno gyvenimo. Ir praėjo laiko, kol aš vėl gavau laisvę, nes, žinote, šventajame rašte parašyta, nepraraskite malonės, kurią gavote. Ne? Nes jeigu tu, tai ką tau Dievas davė, tu trypi, nevertini, tai Dievas tau leidžia sugrįžti, vėl pasiekti dugną, tada vėl ateina jo malonė, kurios negalima mėtyti. Nes Dievas kiaulėms perlų nedalina. Ne? Nu tai va, ir galiausiai visame tame liūne susipažinau su vienu broliu tokiu Silvestru. Ir per vienus naujus metus mes tenai įsibendravom, nes jisai turėjo tokią pačią problemą. Po mėnesio, reiškiasi, atvažiavo pamokslininkas vienas į Latviją ir sako, važiuojam ir tenai pasiklausysim Dievo žodžio. Ir aš kaip tik buvau užgėrime, reiškiasi, pramiegojau tenai jo skambutį, bet jisai važiavo pas mane tikėjimu, nežinodamas nei kur aš gyvenu, nei ką. Ir aš tada prasibudau, žmona mane tiksliau prikėlė, tau skambino, tu vėl prisigėrėjai ir aš jam skambinu, o sako, kaip gerai, sako, kad pakėlė ragelį, sako, aš jau pakeliui pas tave, tik nežinau, kur važiuot. Žinau, tai gerai tokie tikėjimo žmonės yra, kurius Dievas veda ir jis pas namo mane pasiėmė. Mes nuvažiavom pas į namo, aš važiavom tą konferenciją, tas dvi dienos konferencijos dienas, aš vaikščiau į parduotuvę, pirkau degtinę, gėjau, nes negalėjau ramiai sėdėti, nes mane visą kratė pagirios ir aš negalėdavau ramiai sėdėti ir reikėdavau nueiti degtinės paimti, kad kūnas apsiramintų, kad nedrebėtų. Ir antros dienos pabaigoje ten meldėsi už žmonės ir viena moteriškė priejo, sako, man Dievas pasakė, kad reikia už toje melistis, paėmė už rankos ir nusitempė į priekį. Ir ten toks pamokslininkas, sako, kam reikalas, ta moteris už mane kalbėjo, sako, vat jam reikia išlaisvinti nuo alkoholio. A jis sako, ar tikrai tau reikia? Sakau, reikia. Rimtai reikia? Sakau, reikia. Ne, nu, tau tikrai reikia išlaisvinių? Reikia. Nu, sako, žiūrėk, sako, bet jeigu tu vėl pradėsi, tau dar blogiau bus. Uždėjo ant manęs rankas. Vėl ta pati jėga pervėrė mane, aš nukritau ir nu, realiai Dievo jėga jinai prisilipti prie manęs atsikėlęs, supratau, kad kažkas tai persijungė
lūžo, pasikeitė. Nu, tiesiog aš nežinau, kaip tai paaiškinti, bet aš tiesiog turėjau tą supratimą tokį iš kažkur tai. Ir Dievas pradėjo kalbėti. Raštų vietom. Negyvenk, reiškia, kūno geismais, gyvenk dvasia, nevykdysi kūno geismų. Reiškia, truputis raugo, užaugina visą maišymą. Ir Dievas pradėjo man dėti tokias pamatinės rašto eilutes, kad man nereikia vėl lysti ten, iš kur mane jisai ištraukė. Tai va, ir grįžau, sakau, žmonai, sakau, dabar gyvenimas bus kitoks. Pasižiūrėjau mane, nu pasižiūrėsim, nu tai va. Ir tokius stebuklus Dievas mano gyvenime padarė.